Labą naktis visiems, dėl ko sakau naktis, už tai, kad dabar yra 2 nakties. Ir kaip matote, susiruošus ir mes važiuojam į žuvų turgų. Tai yra turgus šviežios žuvies skirtas būtent tik restoranam. Šiaip paprasti žmonės ten negali patekti, bet mūsų vienas draugas turi ponų restoraną ir jis ten važiuoja dabar apsipirkti žuvies ir tiesiog visko, ko jam reikės restorane ateinančiom dienom. Tai jisai mums tiesiog pasiūlė kartu važiuoti ir pasižiūrėti, kaip viskas atrodo, kaip viskas vyksta, tai turėtų būti labai įdomu. Tai nusprendžiau pasiimti kamerą ir galvoju, pafilmuosiu, galbūt ir jums bus kažkas įdomesnio. Čia mano nauji batai, kaip matot, rimtai tai man davė persirengti. Ir truputį, žinokit, sumelavau, pasirodo, kad čia gali bet kas važiuoti šitą turgų. Bet vienas dalykas tas, kad čia reikia pirkti labai daug. Čia, pavyzdžiui, net važiuosim, nenusipirksi, nežinau, 5 kg bulvių. Jeigu pirksi, tai pirksi jau daug labai. Tai va, čia pagrindinė važiuoja žmonės, kurie turi restoranus. Taip pat, žodžiu, turgus. Tai einam, mes dabar apsižiūrėsim, aš labai tikiuosi, kad mano kamera kažkiek parodys, nes šitą kamerą naktį nelabai gerai filmuoja. Aš ateityje planuoju įsigyti kitą kamerą, kuri gerai ir naktį pafilmuotų. Šiaip šitas turgus yra nerealiai didelis ir pasirodo, kad čia ne tik žuvį pardavinėja, bet iš tikrųjų labai daug visokiausių dalykų. Nu, ta prasme, ne daiktų, ne drabužių, bet tiesiog maisto produktų. Žinokit, tokiu metu vyksta tik tai dar žuvies turgus, vaisių ten ir visų kitų produktų prasidės šiek tiek vėliau. Tai, ko gero, mes spėsim tik pamatyti, bet bent jau pasižiūrėsim, kaip vyksta žuvies turgus ir galėsiu palyginti, kaip yra čia ir kaip, pavyzdžiui, Japonijoje. Nes Japonijoje tokio aš irgi esu buvus būtent tokiam turguje. Tai va, mes namuose ir aš labai noriu miego, dabar yra beveik 4 ryto, man atrodo. Tai aš, žinokit, einu miegot, tikiuosi buvo įdomu pasižiūrėti, kaip atrodo turgus, man šiaip buvo labai įdomu. Galiu pasakyti, skirtumas tarp tokio turgaus ir Sampalo toks, kad tokio yra daugiau jūros gėrybių. Pavyzdžiui, čia nemačiau tokių dalykų kaip krabų, omarų ir taip toliau. Tai čia kažkaip buvo didžioji dalis žuvis. Ir po to krevetės visokiausių rūšių. Bet vis tiek buvo labai įdomu ir džiaugiuosi, kad galėjau jums pafilmuoti. Aš taip, žinokit, slaptai filmavau. Ir tai, kai kurie žmonės taip pasižiūri mane, tada mano ranką, kad aš kamerą nešioju, nors pas mane ir mažytė, bet vis tiek pas mane lemputė raudona įsijungus, tai turbūt kai kurie žmonės suprato, kad filmuoja, bet niekas nieko nesakė, tai galėjau pafilmuoti. Tai va, tai žinokit, aš ką padarysiu, aš sujungsiu šiandien naktį su rytojaus diena. Tiesiog, kad būtų šiek tiek ilgesnis ir įdomesnis video, o tuomet dabar einu miegoti labanaktis. Labas rytas visiems, tai kaip ir žadėjau, filmuoju sekančią dieną ir šiuo metu bandau būdintis, gaminu pusryčius ir tada keliausim prie
baseino, nes šiandien labai geras oras. Vakar irgi buvo labai iš tikrųjų geras oras, bet kažkaip susivėlinom ir visai vakare nuėjom, tai nespėjom nei ant saulutės pagulėti nieko, tai norim šiandien eiti anksčiau. Tai, žodžiu, dabar gaminu pusryčius ir tada pabandysiu jums šiek tiek daugiau aprodyti šiandien baseino zoną. Nu, oras tai žinokit pasaka, turbūt yra kokia +3,2, +3,3, karšta, fainai. Dangus mėlynas. Iš tikrųjų net smagu, nes tik tai antrą dieną toksai oras, nes prieš tai labai daug lyjo. Aš kaip prieš tai minėjau, tai yra lietingasis sezonas, tai kad ir šilta, bet oras buvo nelabai fainas, bet dabar laukiu. Gal ateis vyras į apačią, reikia užeiti vaistinę, nusipirkti nuo saulės kremą, nes pasibaigė visam kūnui, tik tai veidai, o užsitepti būtinai reikia, nes aš kaip minėjau, čia saulė yra labai pavojinga. Šiandien pakankamai nemažai žmonių palyginus, nes dažniausiai čia būna iš vis tuščia, bet už tai, kad labai karšta ir už tai, kaip atrodo baseinas iš arti, aš jums praeitą kartą labai nedaug parodžiau, tai va ten spa yra ir štai, kaip matot, vaizdas šiandien yra labai fainas ir štai pats baseinas. Kaip matot, toksai ilgas, ten galia yra mažytis toksai vaikams, čia kėdės visur, o ten už lango yra viduj baseinas. Žinokit, danga tokia karšta, kad neįmanoma be kažkokio tapkyčių vaikščioti. Nei sekundę, žinokit, negaliu net pėdas padėti ant kiek įkaitus. Na ką, kaip matot, jau yra naktis ir žinokit, buvome dar išvažiavę į prekybos centrą, bet pamiršau kamerą pasiimti kartu, tai nieko nepafilmavau. Bet jūs matėt, ne vieną kartą aš jums rodžiau parduotuvės ir panašiai, tai galbūt nelabai kam įdomu. Tai va, o dabar einam vakarieniauti, yra beveik 10 vakaro ir aš tik tai šiandien valgiau pusryčius. Kažkaip, tai parėjom nuo baseino, nenorėjau valgyti, paskui išvažiavom ir taip likau, kad dabar man bus dar tik tai pietus. Man jau žinokit viskas, paskutinis pasijungimas, nieko dabar šiandien neparodysiu, tai gavosi tokia para su manimi. Tai kaip visada labai ačiū Jums, kad žiūrėjot, nepamirškit paspausti subscribe apačioje ir varpelio ir tuomet pasimatysim mano kitose vloguose ir filmukuose. Iki.